nežinau, čia jau daug kartų tą kartos, bet po sunkių metų Lenkijoje buvo tikrai malonu grįžti į Serbiją, vėl atrasti savo žaidimą. Tai pasisekė papulti į gerą komandą su geru treneriu, su didelėm ambicijom. Ir praeitas sezonas buvo tikrai įsimintinas. Apmaudu, kad šiek tiek tas sezono, sakykime, antrą pusę po žiemos pradėjom klimpti, bet paskui... Paskui sezonas buvo nutrauktas ir visi kaip ir užmiršo. Ir va, dabar naują sezoną pradedam su naujom viltim. Na, iš tikrųjų, aš paprastas esu labai... Man nereikia visą laiką kažką veikti. Aš galiu tiesiog būti namie vienas su savim, žiūrėti serialus, susiskambinti su draugais, žaisti kompiuterinius žaidimus. Tai man iš tikrųjų nėra tas buvimas užsienį toks sunkus. Ir dėl to gal ir visas tas karantinas taip praėjo sąlyginai greičiau. Tai aš kažkaip labai neliūdžiu, bet aišku, patinka leisti laiką. Šiuo metu komandai turim nemažai mano amžiaus žaidėjų, ir kurie su panašiais susidomėjimais. Tai kartais praleidžiam laiką kartu mieste. Aišku, dabar laikai šiek tiek kitokie, šiek tiek sunkiau viską daryti, bet tokios mano dienos. Daugiausiai žaidžiu League of Legends ir labai daug žaidžiu, per daug žaidžiu. Pačiam net nemalonu kartais, bet malonu užkabina tas ir kartais tai yra kaip ir būdas, kaip atsiribot nuo viso, negyventi tik tais futbolu, pasiskambinti tuo pačiu ir praleisti laiką su draugais. Tai čia yra toksai mano vienas iš hobių, sakykime. Lietuvoje leidžiam, tai kai grįžtu, taip ir leidžiam. Tą mėnesį kažkokį turim, o palaikyti ryšį, nu, skambinamės, stengiamės. Visada pirmas žmogus, kuriam skambinu po varžybų, yra tėtis, nes nori, žinau, kad jisai rūpina, žinau, kad jam įdomu, kaip man sekės. Tai visada stengiuos pasipasakoti, taip pat žinau, mama gal ne taip seka visas rungtynes, bet su mama malonu apie kitus dalykus pašnekėti. Tai aš nežinau, tokioje aplinkoje esu užaugęs, tai ir stengiuos palaikyti ryšius visada, kad jie atsimintų mane. Labai įdomi, sakykime, buvo patirtis man, nes įstodamas į licėjį dar nesivaizdavau savęs kaip kažkokio futbolininko, kad būsiu profesionalus futbolininkas, bet laikas bėgo ir paskui vis pradėjau vis daugiau treniruotis, vis dažniau praleidinėti pamokas ir nemeluosiu. Tikrai buvo vienu metu sunku, kai su Žalgiriu, sakykime, turėdom treniruotis 11 valandą. Tai aš galiu ateiti pirmas dvi pamokas, paskui turiu eiti į treniruotę, paskui, sakykime, patreniruotis, jeigu gal turiu laiko dar vienai dviem pamokom grįžti. Tai buvo ir mokytojų, kurie buvo nepatenkinti, bet vienai par kitaip kažkaip pavyko. Turbūt reikia prisipažinti, kad 11 klasėje jau pats pradėjau jūs labiau, kad linkstu link futbolo ir tie mokslai, sakykime, pradėjo eiti šiek tiek žemyną, aišku, sąlyginai vis tiek, tai buvo licėjus, turėjau užtikyti kažkokį standartą, bet kai mačiau, kiek darbą įdeda kiti mano klasiokai, bendra klasiai, tai pačiam buvo, jaučiau, kad šiek tiek einu žemyn, bet sugebėjau vis tiek užbaigti, vienaip ar kitaip išsilaikyti egzaminus, gal ne taip gerai kaip mano draugai, bet vis tiek. Pakankamai didžiuojusis šituo savo gyvenimo etapu, bet jau gal užtenka ant to, sakykime, ant to važiuoti, kad baigęs licėjų čia. Mano jaunystės dalis, dabar jau kitas gyvenimo etapas. Dėl rolės gal ir sunkiau, sakykime, nes ir pozicija gal keičiasi šiek tiek iš varžybų, nuo vienų varžybų iki kitų, bet jaučiuosi tikrai vis užtikrinčiau rinktinį, jo labiau dabar iš dabartinio sąrašo tiek daug žaidėjų, net retai taip yra buvo, kad kartu esam arba žaidę, arba viens prieš kitą, beveik visi pažįstami su visai šnekėję, tai kažkaip, sakyčiau, tikrai rinktinė jau tokia yra pakankamai jaukiai jaučiuosi ir pats čia, tai dabar belieka rodyti rezultatus.